Pirma pergalė Europos taurėj, visgi kas geriausiai pavyko, kas atnešė tą pergalę? Ką žinau, gal komandinis žaidimas, kadangi šiaip atmosfera gera komandai ir aikšteliai šiandien tai labai jautėsi. Aš manau, kad galbūt gynyba davė savo rezultatus, mes puikiai, manau, komandiškai gynėmės ir pataikėm savo metimus ir labai gerų šiaip momentų puolime buvo, tai manau, tai davė rezultatą. Tau pačiai pradžia labai sėkminga, varžovės prastai gynės ar tiesiog išnaudojo jūsų silpnas vietas? Nežinau, šiaip neblogai varžovė žaidė, gal tas adrenalinas, toks pirminis užsivedimas, nežinau, negalvojau nieko vietos savo metimus, bet tiesiog iš mūsų šitų visų polimų, ta prasme, man tiesiog gavosi tai ant ko dirbam per treniruotės ir krito tie metimai. Ar rungtynių pabaigoje, kai jos pradėjo pataikė kelis tritaškius, ar buvo truputį, na, buvo toks panikos. Nerimas? Jo, buvo panikos, nes kažkaip taip jau mažėjo to laiko ir jos priartėjo, liko ten 4 taškai, tai šiek tiek buvo panikos, bet susitvarkėm šiaip ne taip gynybai. Lina padarė savo darbą pikčiūtė ir, manau, tai nulėmė pergalę. Tai galima sakyti, kad gera pradžia bus pusė darbo? Nu, galima, tikimės taip, jo, stengsimės, kad tai būtų.